Gegužės 30 dieną Prienuose vyko rajoniniai dainų ir šokių šventė Tykiai tykiai Nemunėlis teka. Šiais metais šventė skirta poeto Justino Marcinkevičiaus 85-osiams gimimo metinėms paminėti. Šventės metu veikė matų kiemelis, baudžiama šimtmečio juosta miesto ir Suvalkijos bei Dzūkijos draugystės juosta. Šokio ir ugnies programą parodė studija Čiutyta, koncertavo grupė Ego ir Hiperbolė Tribute Band. Nuo šventės pabaigoje susirinkusieji gėrėjosi šventiniu fejerverku. Nors buvo puikus oras, bet pasidžiaugti šventę susirinko nedaug žmonių. Gaila, kad organizatoriai neatsižvelgė į netoliese vykstančius renginius. Pasižiūrėkime, kaip prieniškiai šventi miestų šventė. Šiandien laukia Prienų miesto gyventojų šventėje. Šiandieną laukia labai didelis ir ganėtinai ilgas koncertas. Prieniečius miesto svečius, linksmės mūsų rajono švietimo įstaigų kolektyvai, kultūros įstaigų kolektyvai. Pradžioje laukia choro dalis, laukia vėliau rajono kultūros centrų meninė programa, pasirodys liaudiškos kapelos, šokių ansambliai, folkloro kolektyvai. Vakare laukia pramoginė dalis, pasirodys pramoginės grupės, o visą šventę vakare vainikuos fejerverkas. Na, o prieš tai vat dabar visi skubame eiseną, 16 val. Šventės dalyvių eiseną, po to vyks šventės atidarymas, mūsų savivaldybės mero iškilminga priesaika Prienų visuomeniai. Turbūt pastebėjote, yra daug prekybininkų, prie kultūros centro vyksta amatų kiemelis, vyksta karinės ginkluotės paroda. Na, žodžiu, daug įvairia pusių dalykų. Kaip manot, ar didelio susidomėjimo sulauk šį Prienų šventį? Na, manau, kad taip. Truputėlį gal yra toksai nonsensas, kas šiek tiek gal pamažinti žiūrovų skaičių, tai, kad tuo pat metu vyksta ir Mazgaikiemyje didelė šventė, bet yra kaip yra. O tarp kokio amžiaus grupių populiari yra Prienų šventė? Aš manau, ši šventė skirta įvairiaus amžiaus grupė, tiek senam, tiek jaunam. Kiekvienas čia atras savo kažką tinkamo. O kuo jums pati ši šventė yra ypatinga? Aš manau, tai yra reprezentacinis mūsų rajono renginys, kurį kaip visada vainikuoja visų rajono ir švietimo ir kultūros įstaigų meno kolektyvų pasirodymai. Tai yra visi pristato save. Ką galėtumėt palinkėti visiems prieniečiams? Tiesiog gero oro, geros nuotaikos, neįsigasti oro, ateiti, būti drauge kartu ir visiems kartu minėti ir švęsti šventę, kuri beje šiemet išskirtinai skirta mūsų kraštiečio poeto Justino Marcinkevičiaus 85-osioms gimimo metinėms paminėti. Prienai unikali vieta, čia riba tarp Sūduvos, Aukštaitijos ir Dzūkijos. Vis laikas smagu čia būti tarp, tam unikaliam krašte tarp miškų ir vandenų. Tai, va, ir šventė irgi traukia, pažiūrėkit, kiek žmonių ir visi žavisi to. O ką šiandien drožėte jūs? Tai kaip ir pastebėjote, žmogaus gyvenimas prasideda nuo įrankio. Svarbiausias įrankis savo laiku buvo vien pirštai, dabar jau tobuliau viskas su šaukštu, tai darau šaukštą. O kadangi laikai vartotojiški, tai šaukštas išdidėjo. O ar didelio susidomėjimų sulaukite šiandien? Tikrai daug ateina, pabando, kiti tik stebisi, sako, nedrasu, čia sugadysiu. Didžiausia matyti yra žmogui nugalėti tą vidinę baimę. Tai mes padedam tą pajausti savimi ir nugalėti baimę. O kiek pats laiko užsiimate drožybą? Jau turbūt kokie 25 metai. Neskaičiuoju, nes metai patys bėga, jau nereikia vyti. O kaip sugalvojate pradėti drožti? Na, matot, kiekvienas turbūt gimstam su tai skrinelė, kurioje sudėtos tos gyvenimo kryptys, vertybės, ir reikia jas tik tai atverti, pasinaudoti. Tad 10 metų dirbo kitus darbus, tikrai džiaugiuosi, kad jie padėjo tą, ką išmoko dabar praverčia, ir jau tie 25 metai vien su menais, su
amatais, kūrybas. Tai leidžia bendrauti su dideliu ratu žmonių, nes tenka važinėti po Lietuvą, po Europą, pasaulyje. Tikrai mane tas palaiko ir veda į priekį. Aš, Prienų rajono savivaldybės meras Alvydas Vaicekauskas, prisiekdamas savo krašto žmonėms, patikėjusiems man eiti šias garbingas pareigas, pažadu visą savo veiklą sąžiningai skirti kraštui ir kiekvienam jo žmogui. Pažadu nepažeisti valstybės ir savivaldos įstatymą. Pažadu laikytis 1791 metais Prienų laisvo miesto privilegijos dvasios. Te padeda man Dievas ir te būnė taip, kaip pasižadu. 2015 metai, gegužės 30 diena, Prienai. Susidomimų sulauk šį Prienų šventį. Gal šimet ne tiek didelio, nes šalia harmonizavimo parke vyksta šeimo šventė, tačiau, manau, vis tiek savo miesto šventė vis tiek pritrauks daug žmonių. Ką manai apie Prienų miesto gyventojus? Labai draugiški žmonės. Net nežinau, ką daugiau pasakyti galėčiau. O tu ką manai apie Prienų miesto gyventojus? Neturiu ką pridurti. Ar gera gyventi Prienuose? Labai ramu, tai kol kas faina. Iš kur atvykot? Stakliškių. Ir ką šiandien darysite Prienų miesto šventėje? Mes su folkloru, čia su kapela, su folkloru. Koks jums pasirodė Prienų miestas? Kaip ir visada gražus. Aš žinau, nuostabu viskas tvarkoja. O ką manote apie Prienų miesto šventes? Na ką žinau, manau, kad viskas gerai. Galėtų, aišku, žmonių būtų gal daugiau kažkaip domėtis eiliniai gyventojai, kažkaip dabar daugiau gal matosi tik tai dalyvių. Gal tiesiog laikas dar anksti, šiai būtų maloniau, kad jau kažkaip daugiau susirinktų žmonių. Pats ar dažnai lankotės Prienų miesto šventėse? Na, gal kokia 5-6 šventė. Kodėl jūs apsilankote juose? Šiaip kaip dalyvis daugiausiai, na ir taip tekdavo anksčiau. Jeigu taip kaip dalyvis 5-6, o jeigu taip tekdavo ir anksčiau apsilankyti, šiaip įdomu būdavo.